1885 valstybininkų gimimo metai. Istorijoje taip jau būna. Vienais laikotarpiais koncentruojasi meno pasiekimai, mokslo laimėjimai, o kitais tiesiog tingus gyvenimas. Sutapimas ar ne, tačiau prieš 130 metų gimė vaikai, kurie vėliau taps nepriklausomos Lietuvos kūrėjais, tikrais valstybininkais. Šita karta 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios, jie galbūt neatsiranda kažkaip iš kažkur tai. Tiesiog jie tampa kitokie, tie intelektualai, ir jiems yra svarbu tautinis lietuvių klausimas, tai yra lietuvybė. Tai nebėra tas bendras Lietuvos ir Lenkijos pilietis, kuriems yra ta bendra valstybė, tai va šitie veikėjai, jie baigė studijas ar tai Rusijos universitetuose, ar vakarų kai kuriuose universitetuose, jiems lietuvybė yra svarbi. Ir jie dėl to pradeda kelti tą nepriklausomybės, tai yra savarankiškumo tam tikrus klausimus. Paradoksalu, tačiau susiformuoti lietuviškai kalbančiam elitui padėjo ne kas kita, o Lenkijos ir Lietuvos padalijimai. Turėjome štai Suvalkiją, kuri, kaip žinote, ten anksčiausiai ir panaikinti ir baudžiavo, tai reiškia, kad tam tikras atsirado galimybės šviesti ir mokyti, štai iš kur mūsų tautinio gimimo židinys būtent sietina su Suvalkija. Čia tokie procesai turbūt išties kylantis iš tai tokių praradimų, kad dar kliūdytų, kad tie praradimai nėra absoliutus. Tie praradimai, kaip matote, kartais sukuria visai kitas galimybės naujai gyventi ir, ta prasme, permąstyti ir apmąstyti savo štai likimą ir istoriją. Tad kieno gimtadienį švęsime 2015 metais. Pradėkime nuo Martyno Yčo. Martynas Yčas gimė 1885 m. lapkričio 13 d., mirė 1941 m. balandžio 5 d. Jis buvo teisininkas, buvo išrinktas į Rusijos dūmą. Paskelbus nepriklausomą Lietuvą ir suformavus pirmąją vyriausybę, jis buvo Lietuvos finansų, susisiekimo bei prekybos ir pramonės ministras. Vienas iš tokių, mano supratimu, racionalių, savo žodžius apmąstančių, savo poelgius apmąstančių politinių veikėjų. Jo visas jo, kaip čia pasakyti, dalyvavimas politikoje ir viešajame gyvenime Lietuvos iš esmės buvo iki Pirmo pasaulinio karo. Vėliau jisai kaip toks, nepigus politikas, nedalinantis pažadų kažkokių greitų, jis netapo populiarus Lietuvos parlamentiniai visuomeniai. Ir vėliau jo kaip politiko parlamentarizmo laikotarpiu nebuvo. Jis nedalyvavo, atsiribojo nuo tos veiklos. Kita svarbi asmenybė - tai Stasys Šilingas. Stasys Šilingas gimė 1885 m. lapkričio 23, mirė 1962 lapkričio 11 d. Buvo Lietuvos valstybės tarybos narys ir prezidiumo vicepirmininkas. 1918 m. gruodžio 26, pačiu kritiškiausiu valstybei metu, paskyrė antrosios vyriausybės ministrų kabinetą, vadovaujamą Mykolo Šleževičiaus. Labai įdomi ir tokia nevienareikšmė asmenybė. Šilingas kaip ir dalis Lietuvos politikų, visuomenės veikėjų nekartą keitė savo politinius įsitikinimus, pažiūras. Žinoma, tai yra nusipelnęs asmuo, jo veiksmai, jo požiūris į valstybingumą antrajame dešimtmetyje 20 amžiaus. Tai jis paliko tikrai didelį tokį pėdsaką Lietuvos istorijoje, bet man šio požiūriu įdomu, Šilingas, kuris buvo ir konservatyvus pažangietis, buvo ir krikščionis demokratas, radikalių socialinių pažiūrų, buvo ir ūkininkų sąjungos narys, galiausiai vėl tautininkas, o paskui kažkokiam neaiškiam aplinkybėm lyg ir turėjo tam tikrų tokių
prieš krikščionis demokratus, buvusius sąjungininkus, tokių nelabai draugiškų santykių. 2015 metais prisiminsime ir Mykolą Krupavičių, kurį Stasys Šilingas esminiu momentu, kai buvo sunkiausia jaunai Lietuvos valstybei, paskyrė ministru pirmininku. Čia dar įdomesnė asmenybė, negu kad buvo Šilingas. Jį galima apibūdinti taip. Netipinė, čia yra netipinė asmenybė, apie kurį tikrai jis dalyvavo visur. Buvo tiesiog reikėtų irgi taip pat atskiro tyrimo. Vienas išeivijos veikėjas jį apibūdino taip. Krupavičius taip pat netiko politikai, čia sako, aš cituoju. Nes jis neturėjo diplomatijos, buvo atviras, tiesus. Tai yra politikas, kuris su savo kaktą daužė sienas. Mykolo Krupavičiaus pažiūros buvo labai radikalios. Jis tikriausiai būtų socialdemokratas. Žemės reforma, kuri parklupdė dvarininkus, tačiau suteikė viltį bežemiams ir mažažemiams, jo kūdikis. Aleksandras Stulginskis gimė 1885 m. vasario 26 d. Raseinių apskrityje, mirė 1969 m. rugsėjo 22 d. 1918 m. vasario 16 d. pasirašė Lietuvos nepriklausomybės aktą. Pirmasis Seimas Aleksandras Stulginskį išrinko Lietuvos Respublikos prezidentu. Antrasis Seimas jį perrinko prezidentu. Įdomu, tačiau iš pradžių Stulginskis norėjo būti kunigu. Ir tik vėliau prasidėjo jo politinė veikla Lietuvoje. Stulginskio toksai didžiausias ir ryškiausias pasirodymas viešojo visuomenėje erdvėje, tai yra sietinas su Pirmo pasaulinio karo metu. Ir tada, kai jisai yra išrenkamas į Lietuvos tarybą, Lietuvos valstybės tarybą. Nuo čia ir prasideda jo karjera. Jis visą laiką, tiesa, jis buvo visą laiką Lietuvoje, nes, kaip žinia, Pirmo pasaulinio karo metais dalis Lietuvos inteligentijos bėgdami nuo vokiečių pasitraukė į Rusiją, o dalis Lietuvos inteligentų liko Lietuvoje, Vilniuje. Tai Stulginskis buvo tarp šitų, kurie liko Vilniuje, ir jisai pradėjo čia savo, kaip galima sakyti, politiko tokią karjerą. Jis buvo Krikščionių demokratų partijos Lietuvoje vienas iš steigėjų, jos lyderis, Lietuvos valstybės tarybos narys. Ir nuo čia jo prasideda tie pirmieji tokie politikos žingsniai. Jis vėliau tampa Lietuvos parlamento atstovu, prezidentu. O kaip būtų galima apibūdinti patį Stulginskį? Tai žmogus taip pat labai tokių nuosaikių, ganėtinai konservatyvių pažiūrų ir kuris, netiko, galima sakyti, tuo metu Lietuvos politinėme, neįtiko į tą Lietuvos politinį gyvenimą. Nes iš esmės, nepaisant to, kad jis buvo prezidentas Lietuvos, Antano Smetonos antrasis, tačiau nekurie lietuvių katalikų visuomenininkai jį buvo apibūdinę taip, žymus visuomenininkai. Kad jis toks ramus kaip Dievo avinėlis. Iš tikrųjų, tas toks galbūt šiek tiek ironiškas toks posakis ir apibūdino geriausiai jo charakterį.